Sveiki, po ilgesnės pertraukos su jumis vėl sveikinasi Gediminas. Ir šiandien mano rankose sportiškasis Casio Edifice modelis ECB 950. Laikrodis parduodamas tipinėje tamsiai mėlynoje popierinėje dėžutėje su garantinė kortele bei vartotojo vadovu, kurio beje gali prireikti nustatant daugybę laikrodžio funkcijų. Šis modelis Japonijoje buvo išleistas 2023 metų pradžioje. Europoje pasirodė maždaug po pusės metų. Casio Edifice linija dažniausiai jungia sportiškumą ir eleganciją, tačiau šiame modelyje mano akimis labiau dominuoja sportinis charakteris su labai technologiškai atrodančiu ciferblatu. Pradėkime nuo matmenų. Laikrodžio korpusas apie 45 mm, o įskaičiavus iškilimus ir mygtukus turime visus 49 mm, aukštis 51 mm, storis net 14 mm. Tad laikrodis ant riešo bus tikrai matomas ir geriausiai tiks kiek didesniam riešui. Masyvus korpusas pagamintas iš nerūdijančio plieno, o stikliukas dėja ne safyrinis, o mineralinis. Šis aspektas mane nemaloniai nustebino, nes iš pradžių buvau įsitikinęs, jog tai bus safyrinis stikliukas, nes Edifice linija dažniausiai naudoja būtent safyrą. Šiuo atveju Casio mano manymu staupė kelis eurus ir tikrai ne vietoje. Vis dėlto turiu paminėti, kad Japonijos rinkai skirta modelio versija yra su safyriniu stiklu. Laikrodyje integruota jau standartų tapusi daugelio Casio modelių TF Solar baterijos įkrovimo šviesa technologija, o Bluetooth Link sąsaja leis lengviau atlikti nustatymus per išmanią aplikaciją. Deklaruojamas 100 metrų vandens atsparumas, kurio pilnai pakaks kasdienėms veikloms, o ir aktyviam laisvalaikiui. Mažmeninė šio modelio kaina Lietuvoje siekia apie 170–190 eurų. Mano akiai laikrodis kiek didokas mano 17,5 cm apimties riešui. Ir vis tik jis geriau žiūrisi prie laisvalaikio aprangos nei prie oficialesnio apdaro. Pirma, kas labiausiai krenta į akis, tai įspūdingai atrodantis ciferblatas. Gilus daugiasluoksnis su integruotais skaitmeniniais ekranėliais papildomu analoginiu ciferblatu bei kitais elementais. Prie ciferblato krašto turime minutinę skalės juostą. Prie jos prikabintos baltos valandų žymės iškilusios virš žemesnio ciferblato pagrindo. Ciferblate turime du invertuotis LCD ekranėlius, ties 9 val. Rodomas laikas, ties 12 val. Sekundės arba savaitės diena. Bet dėl jų nedidelio dydžio turime mažus skaitmenis, tad jų skaitomumas ne pats geriausias. Ties 4–5 valandomis yra papildomas pagalbinis ciferblatas, imituojantis automobilio spidometrą. Šalia greičio matavimo skalės turime ir baterijos įkrovos lygio skalę, bei parinktų funkcijų žymės. O jame naudojami žali, mėlyni, geltoni bei raudoni akcentai visam ciferblatui suteikia daugiau gyvumo. Kaip matome, laisvos vietos ciferblate beveik neturim, o ten, kur buvo laisviau, ties 2 valandą matome Edifice logotipą, ties 7–8 valandomis funkcijų žymės bei užrašus. Bendrai ciferblatas atrodo pakankamai stipriai apkrautas, tačiau technologiškas, įdomus ir sportiškas. Pagrindinės rodyklės pakankamai ilgos, nors ir nėra masyvios, tačiau šviesios ir kontrastingos, tad analoginio laiko skaitomumas yra geras. Bendras ciferblatų išbaigtumas geras, negaliu įvardinti matomų netikslumų. Korpuso charakteris taip pat labiau sportiškas. 14 mm storio kampuotos gana agresyvios briaunos. Korpuso šonai švariai poliruoti, priekinis apdirbimas smulkaus šlifavimo, o juodas suapvalintas 8-kampis žiedas su tachometro skale dar labiau pabrėžia sportišką stilių. Laikrodis turi 5 mygtukus, 2 kairėje ir 3 dešinėje. Vidurinysis dešinėje pusėje įleistas tarp apsaugų. Nugarėlė standartinė Edifice linijai. Pateikiama informacija apie laikrodžio modulį, funkcijas, technologijas, laiko modulį ir dar šį bei tą. Apyrankė integruota, guminė. Vėlgi labiau akcentuojamas sportinis casual pasirinkimas. Nedress stilius. Apyrankė atrodo tvirta, bet kartu ir pakankamai minkšta. Ant riešo jaučiasi gana patogiai. Naudojama standartinė metalinė sagtis. Vidinėje pusėje turime taškuotą tekstūrą geresniam sukibimui ir odos alsavimui.
Išorėje linijos su įpjovomis. Apyrankė pakankamai ilga, tiks nuo 15,5 iki 22,5 cm apimties riešams. Kadangi apyrankė integruota, pakeitimui netiks standartinės apyrankės. Tiesa, kitos šio modelio variacijos komplektuojamos su metalinė apyrankė. Metas apžvelgti funkcijas, kurių čia tikrai nemažai. Apatinis kairys mygtukas iškviečia funkcijas paeiliui. Taigi turime sekundometrą, užfiksuotų laikų peržiūros režimą, atbulinės atskaitos laikmatį, 5 žadintuvus bei valandinį signalą, laiko zoną. Apšvietimas įjungiamas viršutiniu dešiniu mygtuku. Ties 6 valandą yra LED diodas, apšviečiantis visą ciferblatą, o LCD ekranėliai papildomai apšviečiami iš apačios. Galima nustatyti apšvietimo laiką 1 arba 3 sekundės, taip pat automatinį pašvietimo įjungimą pakėlus riešą. Nustatymus galima atlikti tradiciniu būdu mygtukais arba išmaniąja Casio programėlę per Bluetooth sąsają. Į nustatymų režimą patenkama laikant nuspaustą viršutinį kairį mygtuką. Rodiklės pasislenka, kad neuždengtų ekranų, nors sekundinį rodiklį lieka ties 12 valanda, kuri vis tiek, nors ir būdama plona, šiek tiek trukdo. Paeiliui galima nustatyti laiko zoną, energijos taupymo režimą, automatinį laiko sinchronizavimą, laiką bei datą, 12 ar 24 valandų formatą, LCD kalbą, mygtukų garsus, vasaros laiko auto perjungimą, apšvietimo trukmę, auto apšvietimą. Bluetooth sąsaja jungiama laikant dešinį vidurinį mygtuką keletą sekundžių. Įdiegus Casio programėlę ir susiejus laikrodį galima nustatyti visus anksčiau minėtus parametrus ir atlikti tai gerokai greičiau bei patogiau nei rankiniu būdu. Laikas sinchronizuojasi automatiškai. Kągi, apibendrinant. Šio laikrodžio privalumai. Įspūdingai atrodantis sportinio stiliaus laikrodis ypatingai išsiskiria technologiškas ciferblatas. TAF Solar technologija, šviesai kraunama baterija leis laikrodžiu naudotis 15-20 ar ir daugiau metų nekeičiant baterijos. Daugybė funkcijų, skaitant Bluetooth sąsają su Casio programėlė greitam nustatymui. Aukšta surinkimo kokybė, laikrodis atrodo tvirtas, išbaigtas detalus. 100 metrų vandens atsparumas ir gana solidžios medžiagos. Vis tik šiam kainų segmente galėjo būti naudojamas safyrinis stikliukas vietoj mineralinio. Ir keletas gal kiek subjektyvių minusų. Prastas invertuotų LCD ekranėlių skaitomumas. Nustatymas mygtukais gali būti ganėtinai painus. Integruota apyrankės konstrukcija riboja pasirinkimo galimybes ją keičiant. Paprastai Casio Edifice linija pasižymi labiau elegantiškomis linijomis, tuo tarpu šiam modeliui daug stipriau išreikštas sportiškas casual charakteris. Apibendrinant, tai gana įspūdingai atrodantis modelis, puikiai suprojektuotas ir tiksliai išbaigtas. Laikrodis pakankamai masyvus, tad geriau tiks didesniam riešui. Šį Edifice modelį ir daugybę Casio bei kitų gamintojų laikrodžių rasite elektroninėje laikrodžiai LT parduotuvėje, o su kodu GEDMIS gausite 20% nuolaidą nuo pradinės laikrodžio kainos. Dėkoju, kad žiūrėjote, tikiuosi apžvalga patiko, kviečiu paspausti patinka, pasidalinti šio įrašu ir pakomentuoti, ką manote apie šį laikrodį. Dar kartą dėkoju ir iki kitų kartų. Ate!